Sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš Bartas ir šiandien mes žaidžiame NBA 2K16, mano karjerą toliau. Ir dabar mes žaisime pagrindiniam dalyke, kuriam aš labai norėjau žaisti All Stars žaidime. Tai aš žiauriai laukiau šitą dalyką, kada mes galėsim žaisti juose. Pagaliau atėjo tas momentas, pakvietė mus per, nu ne rūkyje arba antrus metus, tai čia žiauriai gerai ir aš nežinau čia. Bent jau pakliūti, mum tik pakliūti, jau yra garbė. O minučių, aišku, nedaug gausimės, bet žiūrėsim, va, kiek čia mes dabar matom, upgrade'ų dar negalim daryti. Beldžių, va, turiu šiek tiek naujų. Unfeased, va. Posterizer, va, translation, finisher. Anglų nemoku. Bet va, play all star, eik tu savo, pagaliau. All starai. Čia jau reikėtų, jeigu šitam MVP sugebėtume laimėti, tai aš neįsivaizduoju. Čia daugiau nieko netai norėt, bet nebus taip aišku. Nes čia man atrodo pagal balsų žmonės, kas išbalsuoja ką labiau, tas ilgiau žaidžia, man atrodo. Ne tai, kad treneris nusprendžia minutės. Tai vat žiūrėsim dabar, kiek man duos minutės. Tokiuose duos kokias bent jau 5 minutės iš viso. Jau garbė tik užsidėti aprangą, o toliau tai jau viskas. Žiūrėsim, bet aišku bus sunku žaisti. Prieš profesionalų žaisti yra tikrai sunku. Čia nebus pradedantieji, kur ten belė kokius gali mest. Kaip nori ir kada nori. Lob City finisher. Aš norėčiau šitą turėti, bet aš tiesiog nemoku aliejų pamėti. Nu, reikia pultelių turėti. Jeigu pultelių turėčiau pasijungęs normalu, tai aš drąsiai galėčiau čia įžaisti. Belė ką aš darnėčiau. Šis čia žymiai kitas žaidimas būtų. Tuo. Oba! Kiuris mums kalba. Parodėm jiem trim, ne. O, mes startinėm penkis. Ne, startinėm penkis. Ok. Bet nieko. Bet mes parodėm jiem, ką norėjom pasakyti. Kieta iš tikrųjų būtų, kad būtų startinėm penkis, bet nieko. Žiūrėsim. Curry. Ok, mus išleis gal antram kelinį. Jimmy Butler. Okay. O, anksti išleido pakankamai. Mes vietoj Curry, ne? Jo, vietoj Curry. Ok, dabar jau reikia susijimti. Aš darysiu tiesiog savo, ginčios. Get selected. Bam, pirmi fast break taškai. Va taip, translation finish. Taip ir žinau, kad šitą reikėjo man bedžią tobulinti. Veltui nenuėjo. Gerai. Svarbiausia dabar gynybai. Uuuu, čia tu gesas, Westbrookai, davai, parodyk savo stilių. Trys užkai. Ai, beveik. Gerai, gerai. O, oh, fuck, Butleris, Butleris. Mums reikia visada prisiminti, kad savo žmogų reikia visada. Ok, šūdas. Volas, tas geras, bet Westbrookas geresnis. Va taip, va. Iki galo einam vieni, reikia išmokti vieniem žaisti. Bet gražiai taip apėjom jį taip, pum pum pum. Gerai, 4 taškai jau yra. Ir mes per savo minutės atidirbom. Praeitais metais gi buvo Westbrookas MVP. Gučio defense, man svarbu Gučio defense. O jo laimi dar? Nežėjau net taškų.
Bet šį kartą, Vesbrukai, tau nepasiseks, nepyk. Žmogau, aš nieko blogo neturiu prieš tave. Ok, turnoveris. Ai, nieko tu. Ai, ai, Griffin. Reikia įstumti visą jėgą ir visio. Gerai, Gasolis pas mus išėjo. Anthony Davisas. Oi, Davisas, dėjimo kokį stiprų. Gerai, 4.B minus. Visai man gerai. Kaip All-Staruose? Bet šiai mums nėra pats pavojingiausias žaidėjas. Nu, nesakysiu gal geriau, nes galiu prisidirbti su tais žodžiais. Koks Davisas agresyvus gynybai. Pas mus tokias geri žaidėjai komandai. Durantą išleid. Eik tu savo čiagi. Nėra. Ką reiškia gera gynyba, matot? Laisvas, A raidė. Nepataikom, okei. Nežinau, mes kodėl pataikom, kai geras metimas, mes dažnai prametom, jeigu ne excellent release. Kodėl čia bloko nebuvo? Va čia tai dėjimas, bam, va to reikia All-Staruose šou padaryti, kad kuo daugiau fanų gauti. Ok, Lebroną. Neleidžiam Lebronui pasireikšti. Gerai. Beveik. Kitą kartą nebemėsiu, jo arba dedu, arba nepataiko, va. Nes vėliau va tai būna. Steve Kerr, mano treneris šiandien. Gerai visai mum. O, pas mus Leonardo, visi, eik tu savo pas mus kokie pavojingi. Vat gaila, kad Kobės nėra čia. Labai gaila, vat kieta būtų pamatyti dar vienais metais Kobę. Ai, šaunuolis, Westbrookas daro savo. Mums reikia trydiškai pradėti šaudyti biškį. Ne. Ova. Bam, fast break points. Gerai, man patinka šis bežas, mums labai prideda. Nes mūsų inside layupas pakankamai mažas, tai yra idėja jeigu. Bet vat jisai mums tai pabūstina ir padeda. Gerai, uždaryki John Wall'ą. Ai, tas plyt, Anthony splitas mėto, apginsi tu jį. Ai, tu savo pataikė. Bet čia gerų gynybą dar buvo, nieko savo tokį pataikė. Duodu asistą, bam! Asistas, pick and roll must drop it bronze by opponent. O, šūdas mūsų pick and roll'as. Nedarysim jo daugiau reiškia. Tai matėt nieko gero. Bedžia numušė. Oi, Westbrookai, nereikėtų pagrėsti. Šešios jau, team fouls. Oi, jokį mes bauduojam. Gerai, šitas automatiškai sumes. Čia visi baudas puikiai mėtų. Nu, kas atėjo pas mus? Lillardas, Leonardas, Navickis. Navickis, garbėštam žmogui irgi jau senai lygoje. Jau turbūt irgi greit baigs karjerą. Nu, excellent release, boom, ho, ho, va taip, man patinka, 10 taškų turim, restas atim, 10, bet taškas taškan, kol kas einam labai jau, o šūdus, jau volas, tai jau palieki laisvą viską. Trys taškai, antras titiškis, as plus, puiku. Ho, ho. Buvo taip, va. Jau 13 taškų turim. Bet spėjau jau mes antram, ne,
trečiam, ketvirtam galbūt pradėsim ant salelio visą laiką, nes tiek daug žaidžių, žinot. Tai spėjimų minutės irgi sutrumpins. O. Atgal tritiški mums šėrė. Nu nieko, nieko. Aš tą pastatau. Gasolis. Gasolis savo daro visada. Bet čia įdomu iš tikrųjų yra. O, ką mums gint dabar reikia? Ai, Derozaną, man atrodo. Derozaną. Valančiūno komandos narį. Jis labai greitas. Ai, Gasolis vėl savo. Gasolis, nauva. Būtų kieta, jeigu Paul Gasolis būtų du broliai vienas prieš kitą loštų. Ir retai pamatysi, kada du broliai loš vienas prieš kitą. Oi, čia jau čia. Oi, tu spromit? Nu va, čia tai jau viskas. Bet kaip taip? Aš Džordžą šią metį, man atrodo. Džordžas, kaip jisai, pramit? Leonardas. O, šitas, žiūrėkit. Navickis savo daro irgi. Baig gerai. Kol kas laimėm ant trijų. Ramiai visą laiką pirmaujam. Reikia mums Derozaną net duoti įsijausti. Oi, kokį bloką. Užskaitė bloką. Neužskaitė bloko. Tai jūs matėt? Žiūrėkit. Na, jau kaip nukryto. Neužskaitė bloko, eik tu Gasoli, tu sušikai man highlightą. Eina savo, irgi pasodinot į viskas. Ko, Kuzinsos pas mus dar, eik tu savo. Šitas irgi nesveikas. Navicki, trys. Prašauna. Ai, Džiordžiai, yra, čia jau automatinė mašina. Jau tritiški nedaug. Ai, nors Lillardui duodam. Bum, Kozinsus irgi baudžia. Visi čia, nežinau. Taip rimtai nusteikia žaisti. Gerai, supratau, kad kamalio iš jų nepaims. Bet apsigintai, apsigintai. Okei, okay, Vesbrukai. Tugės. Ai, čia Lina. Vis maišau labu numerį nulis. Tritaškis. A. Pataikom. Bam. Woo. 16 taškų. Gerai. Gerai žaidžia. Man patinka. Ir mums svarbiausia duoda minučių, ko aš nesitikėjau, kad duos. Kavai. Ne, Navickis. Trys taškai. Bum, dar vieną tritaškį. Oho. Eina savo 100% taiklumas. 19 taškų. Eina savo gerai žaidžiam čia. No, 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 no. Derozaną. O, tušu. Ankle breaker. Ačiū dėl. Ai. Kazincai. Nigo. Jis tie gerai, du tritiškus išėrė. Kozintas. Ai, jis baudą galvau pas jau. Gerai, gerai, jisai sumės baudas, jisai geras. Nesitikėjau. Nu, kas grįžti? Bošas? Pala, veidas pas juos dar reiškia yra. Gerai, jų paskutinė ataka bus, aš neleisiu Derozanai. O, šūdus, aik tu, na. Da, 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 Derozaną. Aik tu, kokį kreivą buzzer beaterį metė. Nu, tokio nebuvo metės. Gerai. Ja, vėl išleido iš karto. Kodėl mes tiek minučių gaunam, aš nesitikėjau, kad mes tiek... Kiūrį išleidė. Durant, kokie pasai. Nu, tokie gražas, man taip patinka tokie pasai.
19 taškų turim, visai neblogai pasakyčiau. O Hardenas kur? Ai, aš šitai Hardino. Shooting Hardino. O, LeBron! Bronis. 3 taškai. Boom! 3 taškai, fast break dar. 22 taškai, eina savo. Jeigu mes šitą MVP laimėsim, aš neįsivaizduoju. O, šūdus. LeBronas atkirto atgal mum. Va čia yra All-Starai, suprantu, visi stengiasi. Ne kaip Rising tenai, žaidėm kur ten, nu, keliesi tik tai. Žiūrėkit, Curry, va. O, o, eik tu sau. Matė? Tu sau, čia tai nebūtų Curry. Kokį pasą. Jau gavau mes, bet pach, Griffinui dėjimą. Kol kas ant mūsų nepyksta treneris. Nereikėjo mes. Pataikėm vis tiek. Aš nesitikėjau net, kaip pataikysim, nes biški LeBronas buvo ant mūsų jau. Bet gerai, pataikėm dar gerai. 24 taškai, eina savo. Žiūrėkit, Curry vienas, va. Dėkit, Griffinas per gynybą. Ne, Bošas gerai čia apsiginė, nieko nepasiginčius. Durantui! Durantas tai užbaigs. What the farafai? Aš nesitikėjau, kad tai bus. Na bet nieko, nieko tokio čia Durantai man irgi pasitaiko. Lajų palaisvas nepataiko, va. Tik 3 taškai laisvas. Bam, vėl 3 taškai. Ai, aš tam pro... Ai, gi mes tiksliai bazirbyti ir metim. Eik tu sau. Va čia tai einasi kol kas. Visi užsivedę, 10 taškų laimim. Aš vos ne 30 surinkęs. Gerai, gerai. Mum asistų čia nereikia. Čia nieks nežiūri tavo asistus. O, šiūdus. Gerai. Ginam Butlerį. Butleris aš... Ai, kur tu šoki? Svarbu atkovoji. Malačiu. O, nieko, nieko. Galėjo man... Aš šiaip jau galiu pamokėčiau paprašyti. Tikrai būtų geta. Wow, Durantas baudą prameta. Čia neįmanoma. Jisai 110% damesdavo. Kažkas naujo, gal per ranką gerai kliūva. Gerai, Butlerį. Aš tave uždarysiu šiandien. Lavry dar. Ir Lavry žaidžia čiagi. Raptors antras. O, šūdus. Gasolis, tas Gasolis. Gerai, timeout. Pala, mes antrą tik timeoutą. Reiktų savo dar daug timeoutų turim. Bet aš nesuprantu, kodėl mes taip ilgai žaidžiam. Kodėl taip, turbūt trečiam, ketvirtam kelinį iš vis mūsų neleis. Tai reikia dabar parodyti savo geriausią. Žiūrėkit, Kairiai. Kaik tu savo. Fatality čia buvo. Čia totali fatality su bauda idėjo. Griffino mums reikėtų nusipirti savo Golden State'ą. Tada mes nesustabdomi, matėt, kad žinai, nesustabdomi būtume. Gerai, Butleris, LeBronas, Bronis, mano buvęs partneris. Gerai, reboundas, Curry, aiškiai. Curry moka sukur derinį. Žiūrėkit, Curry. Vienas iš 100, kada jis pramės. Ką, Bronį? Nu, Bronį. A, Bronį, apgudravau Bronį tave. He, he. Durantą, kas čia buvo? Pataikė? Eina, savo.
Patikai mes žaidžiam dabar gerai. Okei, okay, broni. Galvojau jau būtlerių. O, žiūrėkit. Fisolis antrą pataiko. Grifinai, tu polimė geras, bet gynyboj pabūk geras. To, o, pataip. Ai, tai savo. Beveik. Jimmy Butler. Gerai, pasiruošę baudas mest. Ok. Laikas. Pirma. Aiškiai yra. 9-8 baudas. What the fuck? Iš kur pas mus 8-8 baudas? Tai reiškia, čia kiekvieną žaidimą, kaip tu užsivedęs būni, tokios tavo ir būna, metimai ir baudas, viskas. Mes turbūt dabar žiauriai esam užsivedę, ir dėl to mes taip dabar gerai metam. Bet eit, 9-8, dar tai rekordas šiandien. Excellent, release'as, 3-0, ne, 2-0, gaila. Ne, 1000, būtų, 3-0 būtų daug geriau. Netyčia peržengiam liniją, bet svarbu pataikėm. Gerai. Butleriui vėl išbėgimą daro. Man patinka, kad jie nebėga prie kašės, po vieną žaidžia. Labai gera technika. Lengva gint labai. O, Karmėlo prametė. Kas keitimas? Lovry keičia. Volas. O, šūdus. Volas geras. Tas savo 3-6 mėgstas. Davisas. Kiuri, aš tave pataisiau. Asista. Ai, man patinka Kiuris. Jis pataikys, kai duodėjo kamalio jam. Ai, šaunuolis. 2 asistus turim, 4 reboundus. Jūs savo matėt? Volas, point guardas. Per centrus dedam. Na, mačiau, geras buvo bandymas. Ai, savo. Ai, man reikėjo. Atleis trenerė, aš tiesiog norėjau bloką užsidirbti labai. Kai bandai užsidirbti bloką, taip ir būna. Oi, Deivis, Deivis. Nereikėjo, taip, ai, tu kam? Points of turnover, šeši, ai, tai. Ok, neblogai. O, Vesbruką pas mus išleido. East time auto įima. Pamatė, Vesbruką išleido viską, tai bus po kašių žaisim. Ok, inside. DeRozanas po kašių mėgsta. Gerai. Gasuolis pas mus, Vesbrukas, Deivisas, Durantas ir aš. Nu, toks paprastas. Bet geras. Nėra. Reboundas. Prašom, Vesbrukai, žinau, kad tu jau dievini tai. Į tau duoda kamalį. O, žiūrėk, Durantas savo, kaip kainieka, per visus. Įstai anksčiau tokie buvogi stiprus, kas čia, Lebronas, visi, Džordžas, Dveidas. Ką dabar kas čia pasidarė? Oi, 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 oi. Karmelo pradeda jau žaidimą. Senelė. Durantui? Prašom, Durantui. Paprašė, tai daviau iš karto. Gerai, asistą užsidirbom lengvai. Gerai, man patinka. Dero Zanai. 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 O šūdas. O šūd, viskas. Matot, mes jį iš ritmo išmušėm. Žiūrėkit, asistas. Ai, dar vienas asistas. Kaip mes varom gerai dabar, klausykit. Taškais biški mažiau dabar pradėjom, bet pradėjom kitais statusis geriau žaisti. O, Volas, matot, toks agresyvus, bet kada gali pataikyti. Nu, Durantai, tu žaidinėji.
Nu, nieko, Durantai, čia aš tau atleidžiu, tu šiandien jau maladės esi. Šiandien jau padarė savo, ką reikėjo. O, čia jau Lebronas tyvis. Bėjo, kai, nežinau, išpardavimą kokią mergetą. Gal ten, oi, tu savo vos geso nepadarė. Oi, tu savo, neblogai. Ne, mums reikia pradėti žaisti arba mus išvarys iš treneris ant salelio. Oi, mūsų metimas. Dar vienas tritaškis, dar vienas. Eik tu savo. Ei, na, sakėk, mes tram 4 ir 8-5 taiklumas. Gėla mūsų į tritaškių konkursą nepakvietė. Mes būtume gerai varę. Palyginus dabar kaip metą. Leonardai? Leonardo DiCaprio. A, Navickis laisvai, pakošių bėga. Ai, smagu pažiūrėti, kaip legendas visi kelios žaidžia. Gaila Kobės, kol nėra. Tikrai turėjo būti visai, nusipelnęs buvo. Ir dabar tikrovė bus va greit jau. All-starai. Ai, savo tai. Giruzanas vėl prasileidėm. Žiūrėk, Visburgus, kiek agresyvus. Taigas? Sako, neįmanoma, čia kiuris tokius tik metų, čia ne Vesbruko stylių. Oi. Nesitikėjau to. Apgudravo. Aba, man duoda. Lauri. Vaidina. Oba, Leonardui. Ai, Leonardai. Tik gynybai master esi. Polimė irgi turėtum būti master. Man vola. Koks pasas? Svarbu nėra. Nes tokių pasų tai čia... Va, Vesbrukų, žiūrėkit. Kaip jisai lindo. Asistą dar vieną. 5 asistai. Aš dominuosim sekundį. Yra DeRozanai. Džordžas. 3 taškai. Nepataiko. Svarbu nepataiko. Aš tau skryną. Ne, nepataikytume tokio. O, Vesbrukas gali. Beveik. Bet jau atrodė tikrai, kad bus. Gera gynyba, gera. Aiškiai, polimas geresnis buvo, bet gynyba irgi gera buvo. Bum! Dėjimą. Posterizer skillas dar aktyvavosi net. Va taip, va, dėjimai svarom. Gerai, mes jau turėtume atsisės, man atrodo, nes jau mes visą antrą kėlinį, visą pirmą įžaidėm beig. Tai trečias, ketvirtas mūsų svajonės liks. Na, svarbu, savo overallą padarėm gerą. Vesbrukas. Man reikia... BOOM! Buzzer beater! Va taip va! Gražu! Gražu, 7-9, šiam 5, laimim prieš įst! Tikrai mūsų su... Ai, pastebėjau, ko tu, kodėl Thompsono nėra įdomu? Tas irgi nesveikas. Jo Grino, pavyzdžiui. Labai daug kažkokių nėra gerų, labai, nežinau. Chriso Polo, o, vienas iš geresnių, Timo Duncano. Dabar jau iki ketvirto. Ai, trečiam išleido dar? O, žiūrėkit, Hardenas yra. Pėjau. Easy money. Griffinas, varo. Mes biškį atvėsom, bet turėtume dar gerai sužaisti. Koks sumetimas greitas. Nesitikėjau dar, bet good shot defense. George in at the 3 spot. So that's the 5 in the game for the East All-Stars.
Griffinai. Oba, Davisas. Ai, kam tu tokį įbėgo į priešininką ir tik tada metė. Žinau, gal čia juos mokino taip mes. O, man Bošo gint. Bošas tritaškį mėto. Eik tu savo. Ir ištiesi norėsą. Tai ką aš noriu pasakyti, small forwardas? Tu namas. Kas čia buvo? Kviesk Westbrook'ą kokį. Curry, tas tėtai gali gerai žaisti. Bet trečiam keliai 9 taškų. Čia kažkas nerealaus ir aš nežinau. Tai mes 200 gal mūšim, nors ne, reikėtų per 200. Harden. Bam! Ai, per toli buvom. Neturim dar to limitless rage. A, Bošas irgi prametė. Tai treneriai, tu manęs gali nepyti. Va čia yra žaidimo klaida. Kol tas ekranas apsisuka, visai kitas bėgimo sistema pasidaro ir aš tiesiog susimėtu. Taip aš bet ką užblokuočiau. O, čia man blogai. Eik tu nafi, prametim. Jau jie pirmauja ir ant kiek pirmauja. Gerai, mum nereikia Lillardo, aš nenoriu Lillardo. Man jis nepatinka tiesiog. Ai, tu savo tragiškai žaidžiam. Man dero... Ne man! Ne, sakiau, ne man. Nesąmonė būtų, jis galėjo. Ai, tu savo, 9-9-9-3, tik buvo 9-3-9-3. Nemoki pick'n'rollo, tu Lillardai. Iš vis nieko nemoki. Ai, tu savo... Jei ne aš, tai čia iš vis. Trys tuškai. Eik tu savo ir prametėm. Mūsų ten kampas pats šudiniausias. To niekada negavom, mes aš jau pastebėjau. Nes ten A minusas maksimalus yra. Eik tu savo, dabar spaudimas pasidarė, aš nežinau. Nu Lillardai, tu šūda, mali treneri, pasodink tu jį. Va. Griffinas. Va taip va, Griffinas daro savo. Polime jisai sakau, jisai geras. Šeši reboundai, šeši. Tritaškų savo suvedinam. Šiam šitik procentų. Eik tu nafik, nu Lillardai. Atsibūsk. Okei. Laisvi, tai kaip tu nemesi, 40 taškų suvarėm. 2-5. Mes turim laimėti, aš noriu MVP laimėti. Eina savo. Bet mes taip gerai žaidėm, kol aikštelėj buvo aš. Buvo 10 ar kitą laiminėm. Dabar tik tai atėjau jau lygų. Šonolis Davisai. Kas ten buvo, vos nepraknysit kamerį. A, plus. Pam. Va taip va, vėl tritaškį, tiesinam rėzą. Tik 4 taškai, gerai, mes traukiam komandą. Kažkodėl tai mes. Nežinau, kodėl aš Hardinas gyriu visi. O šiaip aš kamerį daug kur. Reikėjo baudą, nepykit, bet Griffinas nesuspėjo, tiesiog pribėg. Gal prames? Na ne, pataikys abi. Hardina kas? Nu pataikė, nu nieko to. Aš mėgstu paskutinę sekundę. Navicki dok savo. Buzzer beater! Pum! Va vėl! Trys taškai!
Man patinka, mes Alstaruose tai ir stengiamės, aš nežinau. Dabar, kad mes aikštelėje dar būtume, mes galėtume laimėti. Bet jei pasodins, aišku, tai jo, dabar kaip yra. Ai, nors dar neblogai, neblogai. Nu tai kaip, ne, mes, ai, aš supratau, dėl ko mes prametam dažnai, mes pajudam ir tada tik tai metam, mums reikia, gaunam kamuolį, iškart meti, nejudam. Pataikė. Nu matai, mūsų pasodina treneris ir mes tiesiog atvėstam. Davisas. Va tai, pick and roll'ą gražiai atliekam, viskas. Asistas. Viską gaunam, pliusim. A su pliusu jau nėra geriau. Trys taškai, tai čia nėra baisu labai tiesiog. Gerai, Butleris, matau, bando įsijausti jau. Neįmanoma. Eik tu tokį, kad kliu. Griffinai, gaudyk. Nepagavai, Griffin. Gerai, uždarėm juos. Sustabdėm, svarbiausia sustabdėm. Gerai, Lebroną. Lebroniaus negama palikieną. Matot, spaudimas darosi tikrai jau. Eik, tu Durantai, tugi gali ją užgesuot. 4 minutės, čia jau šikna darosi mum. Kas čia buvo, Vesbrukai? Keiskit į kiūrį, man patiko kiek kiūrį, tas tokius pasus daro nenuspėjamus. Vesbrukas, nu geras jisai polime, bet, nu, pasus, tai striginė biškai. Būčiau apsiverkęs, aš jums sakau. Griffinas, su bauda. Ai. 5 Carmelo, gerai. Griffinas šaunuolis, jisai šiandien žaidžia. Jisai nusiteikia žaisti. Gerai, bauda stabiliai sumetė, 3 taškai liko. Atsiprašau, biškį prikimęs. Vat, dar tokio spaudimo neturėjau senai. Ne, nu turėjau. Bet čia labai svarbus dalykas man. Vesbrukai, tau duodu, patikiu. Nepatikėsiu daugiau tau. Gerai, Vesbrukai, nesuknysk vėl. 3 taškai. Bam, ištiesinam rezultatą. Eik tu savo. Kiam 9 taškai. Mes supratau, Rising Star žaidėm normal. O tai dabar kaip žaidžiam? Mum reikia sunkumą, reiškia sunkinti. Jau perpratom jūs technikas visas. Vienu sunkumą pakelsim. Bandė dėt, matė. Įsivaizdavo, kad Lebronas. Kad bronis yra. Davisas yra. Šaunuolis. Įsiveržėm į priekį vėl. Liko 3 minutės. Žaidžiam ant spaudimo. Butlerį? Nu tai... Klaida! Davisui duodu tau, patikiu. Bauda, šaunuolis. Va čia tai gerai mes padarėm. Pirma, yra, šaunuolis. Dar viena, dar viena. Dabar 3 taškai, tada 4 bus. Šaunuolis. Šaunuolis, šaunuolis. Tikrai patiko, gerai čia pavarėm. Gerai, dabar. O šūdas. Carmelo 3 taškus įsvėdė, kaip tyčia. O Davisas man patinka irgi, šaunuolis. Gražiai čia padarė, pakartojama nereikia, jūs taip matėt. Dabar pats įdomumas, 2 minutės. Ar sugebėsim išlaikyti persvarą?
klaida. Eikti savo gerai. Šaunuolis. Šaunuolis. Man svarbiausia, kad švariai atlikom visą dienį. Va, taip va. Ai, Griffinas gerai. Supratau, reboundai. Supratau, treneri, ir norit rebound. Nu taip keista, kiūrė neleidžia nieko. Man sėdi visi. Gerai, butler, mum reikia savo gin žmogų. Vo, vėl stylas. Westbrook'as, eik, tai dar pataikė. Man patinka, pabaigoje visi stengiamės sunkiai viską. Galim paimti. Lebronas bando. Pataiko. Nu, Bronius yra Bronius, žinokit. Durantas dabar baudžia. Eik tu. Per sekundę taškus atstatė. Ir va čia tai su įtampa All-Starai, ne kaip būna ten 30 dominavimų. Nepavyko, bet nieko, svarbu bauda. Lebronius striginėdavo bauduose. Bronius kartais striginėjo, jisai būna, užeina. Bet tikiuosi dabar užeis. Nu dabar neužėjo, matot, jisai nori kai Kobe. Paskutiniam sekundėm jau gerai žaist. Gerai, varyk. Trys taškai. Ai, tu savo pamiršau tą šoną. Jokių būdų nešaudyti ten. Bet galėjomės. Ai, tu savo idėjo. Alley-oop time. O čia tai buvo. Atgal du taškus. Boom. Gerai. Jie dabar jam reikia skubiai taškų. Jie bandys taškus pelnyti. Stylas. Nu, Deivisai, davai. Šaunuolis. Šeši. Dar vieną. Septyni, viskas jau jam. Ir butlerio, nepaleis butlerio. Pataikė. Tu nieko sau. Gerai, Lebronas. Duai, Durantai, tu irgi gali pataikyti. Dabar jau prasideda psichologinis žaidimas. Bet gerai, kad ne mes minus. O Davidas Blatas bus jau, jis atleistas jau, man atrodo. Man davė taip pala. Man paskutinę sekundę mes reikia. Nu, ne paskutinė, bet man dabar reikia, sakė, užbaik juos. Eik tu savo, man patinkai treneris taip pasako. Tai jau jie suprato, kad jau jau viskas. Viskas, laimėjom. All Stars. Puiku, laimėjom All Stars. Nenorėjom mes iš tikrųjų. Va, sugebėjom. Pagarba tikrai visom žvaigždėm sužaidėm. Parodėm savyje geriausią, kokį man atrodo galėjom tik tai, nes mes tritaškais dar gyvėme, gal taip nešaudėm. Bet čia tai tikrai gerai sužaidėm, aš nežinau, čia 8-4, tikrai didesnis turėtų. Nu tiesiog, kad
Reboundų asistų mažiau padarėm. Bet taip, tai tikrai. Post game show, kas toks? Mes aiškiai. Šaunu, MVP tapo All-Stars. Ei, Cam Dini, taškas finish. Asistų dini, reboundų, gerai. Watching this guy all season, I think most of us respect him to golf. He did not disappoint. Man patiko, tikrai gerai sužaidėm. A dar mums tik 20 metų žmogui, tai duojat, kai mes debiutuosim dar gerai. Nu, bach, tritiškai. Va taip, gerai sužaidėm, tikrai man patiko žiūriai. Post game show, tai čia ir baigėsi. Nebus apdovanojimų? Nebus apdovanojimų, nieko. Kas pas juos pas mus? Aš maksimaliai. Aiškiai, 2-4 mes maksimaliai pliusus rinkome. Jam. Lebronas gerai mėtė, klausykit. Ir Gasolis iš vis. Na, bet laimi geriausiai. Ir stipriausiai, kaip sakom. Ir mes minutės 33 praleidom. Tai čia aš nežinau, žiauri ilgai. Nu, trečią kėlinį beveik visą praleidom. Ir ketvirtą, baby. Nu, kiek ten praleidom? 10 minučių? Ne. 8 minutės abiejų kelinių. O pirmus du visus beveik žaidėm. Tai jo. Tikrai minučių gavom, pasireiškėm. Parodėm lygai, kad mes dabar pasiruošę laimėti čempionšipą. Dabar pagrindinis tikslas bus man daryti iki playoffsų. Ir ten laimėti. Pajau. Ne, dabar jau nepatai, dabar jau čialės. Gavom bedžių kokių, nieko negavom. Nei upgrade'u. O kas dabar bus? Ai, čia gal dunk contestas, nežinau, bet va, kiek dienų off day. Treniruočio salėje praleisim, tai jo. Ir dabar, manau, susitiksim, nežinau net kada dabar. Nu, nežinau, kok, prieš ką dabar norėtumėt, kad kaučiausi, bet. Bet va, pagrindas dabar mano pasiektas buvo All-Stars MVP. Tai va, su jumis buvau aš Bartas, jeigu jums patiko, įdės pasitę laiką, dinktis draugais, komentuokite, prenumeruokite ir sakau visiems, iki kito susitikimo.